Jausmas, skausmas, horizontas šviečia veskaustas tau. Pažįstamas jausmas, skambečių matai nešu, tu nepražūsi, aš tikiu. Labas rytas, Jebra. Šiandieną mes pajudėjome į Lenkiją. Va tokį sveikatą. Labai didelė eilutė į tualetą, turbūt nenueisim, bet nuėjo. Kiek mes jau laiko važiavome? Dabar kiek yra valandų? Va tiek valandų. Tinka man. Parašykite komentarus, ar tinka. Taigi, mačiau ženklą, kur buvo parašyta Suvalski, tai reiškia, mes pravažiavom sieną. Dar liko mums daug važiuoti iki Dansko, nes mes esam tik Suvalkose, nu bet. Klausyk, mes pasiekėm Lenkiją. Man nekvietei, būk mano tėvas, kartu išeik, adios amigos, Polish escape. Žmonės beveik apalpa jau. Dužės. Jau pėdžiau, tai biškai sustojom pakimaryt. Sakė sėdėti tiesiai ir žiūrėti tiesiai, tik tai daugiau nieko nedaryti. Sakė sėdėti ir žiūrėti. Būtikės smirda. Aš tave myliu galbūt labiau lytų mane. Myliai galvoju viską daugiau negu tu mane. Autizmas jau prasideda, nes jau, nežinau, paleiskit namo, nes jau užkniso iš tikrųjų čia vilktis tiek laiką, dar tas mokytis šūdas šnek, kara čia, nežinau, jeigu vakars neatsipirks, tai žinokit, susipyksim. Ai, daryk tiktoką savo įmesim 11 mūsų klasės tiktoką, visi pasubscribekit, visi pafollowingit, padarysim ten tiktoką ir pradėsim giftų giveaway. Ne, šiakauju. Čia buvo skemas, Pirmoji mūsų vieta, į kurią mes atvykome, yra Vilko guolės. Priešistorė kokia, nežinom nieko, tik tais tiek, kad Hitlerį bandė čia nužudyti, galit paklausyti Proto Pemzo šautautas. Tai čia tipo mums duos visiems pausinės. What the hell? Kažkaip nemu dabar. Į barmenus gal eisit? Jau, atrodo kaip privemta būtų. Taip ir atrodo. Ir ką čia su tokiais reikia girdėti? Nu, aš nesuprantu. Oho, čia telefoną netgi visą turi. Oho, čia keliansi iPhone 5. Ai, tu čia turi klausyti. iPhone 5. Šiaip labai gražus paletai. Matot? Atrodo, čia kažkokį sensorių turi, jisai pradeda šnekėti tada, kada jisai jau prie paso. Kaip jis žino. Šitą prasme jums patransliuočiau, ką čia šneka, bet per daug darbo, žinokit. Taip įdomu. Tiesiog pasigražėkit vaizdais, jeigu norėsit, patys pasigūdinti. Čia GPT pagalba nusprendžiau jums pateikti šiek tiek informacijos apie šią vietą. Gal bus įdomu. Vilko guolis tai buvusi Adolfo Hitlerio karo būstinė esanti Šiaurės Lenkijoje. Ši vieta buvo įkurta 1941 metais ir veikė tik tais 3 metus. Čia Hitleris praleido daugiau kaip 800 dienų, vadovaudamas karinėms operacijoms Rytų fronte. 1944 m. Liepos 20 d. būtent šioje vietoje įvyko nesėkmingas pasikėsinimas į Hitlerį. Karininkas Stauffenbergas padėjo sprogmenų portfelį, tačiau sprogimas jo nenužudė. Kaip ir minėjau pradžioje, apie šį įvykį kviečiu pasiklausyti Proto Pemzoje. Po karo vokiečiai bandė susprogdinti kompleksą, bet dalis statinių išliko. Šiandien Vilko guolis yra atvira lankytina vieta, kurioje galima apžiūrėti, kaip matote, išlikusius bunkerius ir sužinoti daugiau apie Antrojo pasaulinio karo istoriją. Oh my god, aš nežinojau, kad taip yra sunku kažką tai įrašinėti. Žodžiu. O kas čia per tą bandžią įsą dalykėlį? Čia sniegas užšalis.
Sausinės tokios. Žandus klausais. Taip, bet aš ir girdžiu geriau. Aš nenukritau. Nu, davai, liuk. Gal čia buvo baseinis? Nu, Hitleris panaudys. Plaukimo pamokas laimė. A davai įlandu. Agi. Nevantus dažnai. Pabūsiu, kai samoška. Dabar čia įkrišiau, tai kur nebeišlipčiau. Nu tai ką, mūsų trumpas reziumė, neįdomu. Nu nežinau, neįdomu. Nu, tipo. Jeigu jūs domitės tokiais dalykais, tai tada gal ir įdomu, bet šiaip tai man asmeniškai nebuvo labai įdomu. Čia to audio klausytis tai iš vis buvo. Nebėga pasatų. Jo. Tiesiog griuvenos, kai kur ten įdomesnės vietos, labai užknisa, kad realiai niekur negali eiti ir visur yra užtverta. Nu tai vertinu, nežinau, 7 iš 10. Kiek tu vertini? 6-7. Tai va. Ką tu stumai? Aš niekur kitur nespėjau, nes muziką tik mylėjau. Tavo pasakų negirdėjau ir dėl to nugalėjau. Chill guys here. Po labai šlykštaus važiavimo, 3 valandas pilna puslė, atvažiavome į Štuthofo stovyklą. Taip, kruvinais paketais, Niekam pilnom puslėm. Padarom outfit checką. Kienavo jūsų megztinis, Neprisimenu, kelnes. irgi neprisimenu. Kedai, ogi kampus. New Balance. Adidas kampus. O. Štuthofas – tai vieta, kur žmonijos tamsa virto kasdienybė. Įkurta 1939 metais netoli Gdansko, ši koncentracijos stovykla tapo viena iš pirmųjų už Vokietijos ribų. Nors iš pradžių ji buvo skirta civiliams kaliniams, greitai virto tikru pragaru tūkstančiams – žydams, lenkams, karo belaisviams, dvasininkams. Čia žmonės ne tik gyveno badu ir šaltyje, jie kasdien stovėjo akistatoje su žiaurumu. Prievartinis darbas, ligos, dujų kameros, egzekucijos. Kai kurie paskutinį kartą matė dangų per vadinamosius mirties žygius, kai frontui artėjant tūkstančiai buvo išvaryti pėsčiomis, paliekant išsekusius mirčiai. 1945 metais išlaisvinus stovyklą liko tik nebylūs liudininkai. Krematoriumas, spygliuotos tvoros, išlikę barakai. Šiandien tai muziejus ir atminties vieta, kur istorija nebyliai kalba apie tai, kas gali nutikti, kai neapykanta tampa įstatymu, o žmogaus gyvybė nieko neverta. Labai žiauru iš tikrųjų, kad tu bandai įsivaizduoti vaikščiojant ten, kad būtent toj vietoj buvo žiaurus elgesys su žmonėm už nieką. Krematoriumas. Jisai ten toks įėta jausena, tokia keista. Sakė, vilti į galvą pradėjo skaudėti, man taip jau silpniau buvo. Labai prie realybės praeštas. Nu, sakyčiau, koks stiprus 8-9. Gal su pusė, žinai, toks per. Eisim į hotelį. Los Andžel, London. Vilti tai Londone, mes tai Lenkijai. Aš jau senai Vienas yra žmogus degučiuose dar. Dar neišvažiavo iš degučių. Sakė degučiai sostinėje. Žemyn atskirs Afrikai. Wow. Simona, surašyk, kas jūsų kambarį, numerį kambario ir kas gyvena. Ir vardus visų, nes aš turiu pateikti ir šį Tai mūsų čia, ne? Nu tai ne, kažkokia tai beprotybė. Laukiam vos ne visą valandą, kol galėsim įeiti į tą kambarį ir pagaliau susidėti visus daiktus. Tai babatriedė, tai ką patriedė. Nu taip, ką patriedė, tai ką patriedė. Nu grinai, nu, ta prasme, kažkokia
Šikna, mirusi šikna. Ir ta mūsų viena mokytoja ten rėkia, kai kaimietė, ir net gėda, svetima gėda, žinokit. Nu, mano čiųjų kojas smirda, žinokit, gais, nes yra blogai. Man pohai. Liuks. Čia kažkoks tai party maker, shaker. Gerai, aš jau įtariu, kad jau atsipirko jau kelionę. Išpulė. Kodėl aš turiu prašyti? Excuse me guys, can you take a photo of us? Oh, Dancing Queen. Young and sweet, only 17. Pažiūrėk, kaip čia seniai gražu. Oi. Taigi baisiai. Nu, nefilmuotų man. Sako, elkitės normaliai. Nu, pats čia dabar žveng grėb šūkus. Sveikata, grėb. Išvažiavo kaimo bandas į Lenkiją. Aš čia su gėlėm kažkokiom. Patys skaniausi makaronai mano gyvenime. Tai buvo tiesiog nuostabu. Čia mūsiškiai. Ką jūs čia veikit? Jūs pažiūrėkit. Koks nuosas. Uždėkim vardą. Alfonsas? Oi, koksai. Nu, tokį gražį dar nebuvau matęs. Eik, tu savo jisai rizina. Panašus? Ne, šis gražesnis. Ką savo vaikam rodysit? Ką? Rodysim to, ko negalima matyti. Ko? Mes tiesiog bėgom ir žvengiam, nors kolėjom Michael Aš noriu atsisėst, man nugaras skauda. Šventasis Petrai, Aloisai. Kur mes einam? Einam ten. Aš noriu savo žodį pasakyti. Suraskit man tualetą, nes manokit bus blogai čia visiems Lenkijoje. Mama nesakei šito tu man, bet šiaip tik baisiai dažnai būna sunkuman. Šitas kelias crazy ir dagai skuba, vos išeina jaust malonumą. Bandau kažkaip išeit iš tamsumo, turiu tikrai silpnybę įtumam. Ir tai nebesaiko be kūno, visus nušutai kaip Uma Thurman. We are ready to go. Labai viskas nice, labai huijenai miegojom. Dabar sėdam į autiką ir varysim paėsti. Man iki interneto, nu. Vakar tiek daug veiksmo buvo čia. O šiandien galvas skauda. Tai va, jeigu nesat lenkai ir jūs nueinat į barą ir matot, kad normaliai meniu nerašo angliškai, tai galite apsisukti ir eiti atgal, nes tie žmonės, kurie ten dirba, galimai irgi nemokės angliškai ir bus žiauriai sunkiai susikalbėti ir gausit ne tai, ko norėjot. Nes tau kūnas dangaus, ne žvaigždė, o žmogaus. Nu ką, atvarėm į kitą mūsų spotą, Antrojo pasaulinio karo muziejų. Gang, sen. Nieks neįleidžia į vidų. Šiaip tai jau duži esam. Ir dar reikės vėl klausyti studiją. Help? Vėl čia yra help? Man tik nerodo. Mums prašau help. Antrojo pasaulinio karo muziejus Gdanske – vienas moderniausių ir didžiausių karo tematikos muziejų Europoje.
Jis įkurtas būtent čia, nes būtent Gdanske 1939 metais prasidėjo karas, kai Vokietija užpuolė Lenkiją. Viduje lankytoje pasitinka neblizgantis ginklai, o tikri žmonių balsai, išlikę daiktai, autentiški liudijimai. Čia galima pamatyti vaikų žaislus, šalmus, laiškus iš fronto, net rekonstruotą bombarduotą miestą. Visa ekspozicija veda per karo pradžią, okupaciją, holokaustą, pasipriešinimo judėjimus, tremtis, kol galiausiai sustoja ties karo pabaiga ir padariniais, kurie vis dar jaučiami Europoje. Muziejus skirtas ne tik tiems, kurie domisi karinę tematiką, bet ir visiems, kurie nori geriau suprasti, kaip karas paveikia žmonės ir pasaulį. Vienas muziejus verta aplankyti. Nežinau, koks 9 iš 10 gal. Labai didelis, labai daug ką yra pamatyti ir tikrai nenuvylė. Keliaujam toliau. Nagi, ir kuria mes esame. Malborgo pily. Mūsų final destination. Ausinės number 3. Rock your body. Come on, come on, rock your body. €100 ant bilietų, nu jūs juokaujat. 150. Sumokėjau. Už vieną bilietą. Juokauji, seneliumbai. Malburgo pilis didžiausia plytinė pilis pasaulyje ir viena didžiausių viduramžių tvirtovių Europoje. Ji pastatyta 13 amžiuje kryžiuočių ordino ir ilgą laiką buvo jų pagrindinė būstinė. Pilis išsiskiria savo mastu. Ją sudaro 3 dalys – aukštutinė, vidurinė ir žemutinė pilis, sujungtos gynybinėmis sienomis ir vartais. Kompleksas primena nedidelį miestą, kuriame yra koplyčios, gyvenamosios patalpos, ginklų saugyklos ir net senovinė virtuvė. Šiandien pilis veikia kaip muziejus, kuriame saugomi istoriniai eksponatai – riterių šarvai, ginklai, skulptūros, vitražai ir kasdienio gyvenimo daiktai. Tai vienas lankomiausių istorinių objektų Lenkijoje, įtrauktas į UNESCO pasaulio paveldo sąrašą. Čia mano giminaičiai sėdėjo. Jonai Vingaičiai. Vingaičiai. Mėgienų buvo kardinolai čia. Vienas sako, susirinkdami čia plot, sako, gimtadienį čia esame. Pensininkai go faster. Užtas čia labai karšta. Kosmosas, čia buvo kosmosas. 12 eurų tikrai niekur nepradings, ta prasme, čia buvo verta kiekvieną mano centą. Jeigu darant reitingą, tai pirma būtų pilis, tada būtų antrojo pasaulinio karo muziejus, tada būtų stovykla ir ketvirtoje vietoje, kur mes iš vis buvom? Vilko guolis. Aišku, pagrindinį prizą pasiėma Gdanskas, nes kaip kitaip, bet šiaip jeigu taip reitinguojant, tai va. Sėkmė. Normaliai. Pažiūrėk į jo kojas. Jis nagų nenusikarpino. Nebuvo. Tung, sahur. Sesbian Lex. Jinai nuėjo, karočią, stovi prie jogurtų skyriau, žiūri taip, sako, kažką tėvam parve. Kiek yra? Kas čia yra? Čia yra Müller Milk Shake Limited. Zita buvo mėlykiausia. Aš kojines pasikeičiu. Normaliai veikia. Krando nebematai, galvoji kaip vienas tu pasilieki, apie ką galvoji kaip vienas tu pasilieki.